Dar kartą labas vakaras, krepšinio aistruoliai, tiesos akimirka. Vilniaus Avia Solutions Group arenoje antrasis pusfinalio mačas. Vilniaus Rytas Panevėžio Lietkabelis jūsų dėmesiu. Išsigadinėjo Avia Solutions Group arenoje susirinkę žiūrovai. Čia Kariniausko klaida. Kristupas Žemaitis į greitą puolimą ir tokį sudėtingą meitražą. Trečią kartą Citadelė karaliaus Mindaugo taurė. Vyksta Vilniuje, Lukas Uleckas atiduodame, Olybkevičius pilnai ir kas maitinamas kamuoliais. Yra pilnos parengties, nieko panašaus. Šį rytą paaiškėjo, jog iškrenta Gagičius ir dabar jau reikia labai greitai persiorientuoti. Iešinės į marginį Normantą ir Džarvis Williamsas blokuoja Maldūno metimą. Greitas puolimas 3-2. Arnas Butkevičius 7-20. Labai aukšto lygio viso pasaulio paskui. Taip, Lietkabelis pataikęs tritaškį, 2 taškus su pražanga pelno dabar. Ir iš 10 Pardegžius šiose rungtynėse. Daug turėtunaus žaidimo, daug veržimosi. Ir čia dar vienas pasiveržimas. 8 sekundės Vilniečio atakai. Pats meta iš toli ir pataiko Margiris Normantas, dar nustelbė. Rytas greitajame puolime tikrai turi ką pasiūlyti. Štai dar vienas toks pavyzdys. Ir ką reiškia Lietkabeliui? Prastos atakos, kuriuose nėra savojų krepšių. Lietkabeliui žaidėjas. Šiuo atakas Butkevičius buvo įsitikinęs, jog suras bent jau pražangą, kad neapinutėjo Vytenis Lietkabelis. Šlupčiadamas grįžta į gynybą. Dabar šlupčiadamas bėga į puolimą. Vėl taškus ir toliau šlupčioje ir dabar jau labai rimtai. 10 taškų, 2 tritaškai, 2 dvitaškai. Komandas skiria tik 1 taškas, Normantas, 2 tritaškis. Ir vėl patikrinto, vėl sumūrė. Žaidėjas bet jau nusiteikia žaisti. Galbūt žaisti į aikštę ir supras, jog sveikata visgi ripo. Vėl priekyje Vilniaus Rytas. Vėl atakuojamas buvo, dabar Aureliui atmestas kamuolys. Yra 40. Normantas Laisneriui, Laisneris Uleckui. Čia Jarvisą Williamsą pasiekia kamuolys. Ir Jarvisas Williamsas pelno savo kamuolį. Buvo jau užvaldę Vilniečiai, tačiau viskas baigėsi Nikola Radičevičiaus taškais. Išrūkyti visą Lietkabelio baudos aikštelę. Spėčiau, kad nuo 4 kėlinuko pradžios buvo bus aikštėje ir bus žaidžiama per jį. O! Giedraitis! 108. Vėl Lietkabelis priekyje. Normantas Leisneris iš toli. Labai netaikliai. Jarvis ima kamuolį. Jo! Williamsas! Pirminį planą. Maldūnas išmuša kamuolį iš Kariniausko rankų ir gulėdamas atlieka perdavimą Dovydui Giedraičiui. Panevėžio Lietkabelio žaidimą. Kariniauskas prieš Dovydą Giedraitį labai ilgai nesiskyrė su kamuoliu. Kariniauskas kai su juo išsiskyrė, surado Jarvisą Williamsą. Aikštelėje, bet pagarba jam. Palaicakis. Visi tiek Utenoje, tiek šis metais Vilniuje. Priverstinis metimas baigėsi, atakos laikas, 3 taškai. Yra tie psichologiniai žaidimai, jie ima veikti vis ryškiau. Panajotis. Kariniauskas, Radzevičiui atmestas kamuolys, jis iš toli, 3 taškai. Potencialiai paskutinė Lietkabelio ataka šiame pusfinalyje. Giedraitis. Taiklus metimas. Dovydas. Ir žiūrim, nepataiko. Lietkabelis specialiai ima kamuolį, Aurelikas ir tai yra viskas. Panevėžio Lietkabelis tėškė antausį Vilniaus Rytui jų pačių arenoje ir pasiuntė juos žaisti dėl bronzos su Šiaulių savimi.